apklausos prezidentai metinių kreipimųsi tekstuose. Visi mes sutinkame su tuo, kad metiniai pranešimai prezidento turi išskirtinį vaidmenį visuomenėje. Netiesiogiai prezidentas šitoj kalboj parodo, kad jis tinkamai atlieka savo darbą ir nurodo tolimesnius siekius bei šalies vystymosi trūkumus. Ir kiekviena prezidento kalba turi didelį rezonansą visuomenėje. Kažkas palaiko prezidento idėjas, kažkas kritikuoja. Iš vienos pusės prezidento kalba metinį pranešimą vadina vos ne politinių šventųjų raštų, iš kitos pusės kritikuoja, sako, kad prezidentas painioja didelę politiką su administravimu, su paprastu administravimu. Kaip bebūtų, prezidento metinis pranešimas, jis konstruoja socialinę realybę. Labai didelį poveikį daro socialinį realybį. Pavyzdžiui, kai vyko paskutiniai rinkimai Rusijoje į Valstybinę Dūmą, viena iš partijų, tai yra valdančiosios daugumos partija, Jedina Rusija, jį savo sloganu padarė žodžių junginį Putino planas. Ir visa kompanija rėmėsi Putino pranešimais metiniais. Taigi, ką mes galime sužinoti, įsižiūrėjus į tekstą, į prezidento kalbą? O mes galime pamatyti, kokios yra teksto autoriaus vertybės. Ypač jeigu šitas tekstas yra ne paprastas tekstas, o ideologizuotas. Kodėl? Todėl, kad ideologizuotas tekstas jis polemizuoja su kitų vertybėmis, su savo oponentų vertybėmis. Reiškia, jis yra kūrimas antitezės pagalba. Ir tai yra profesorius Alinoris Lasan idėja, aš ją jums parodau. Pavyzdžiui, kokios tai gali būti idėjų antitezės? Tarybiniais laikais tekstuose dalyvavo opozicija komunizmas, ne komunizmas arba antikomunizmas. Šiais laikais daug šiuolaikinio teksto politinio yra kūriama opozicijos demokratija, ne demokratija pagalba. Jeigu mūsų vertybė yra demokratija, reiškia, mes kritikuojame tą, kas yra nedemokratiška. Reiškia, opozicija arba antitezė tai yra dvi priešingos idėjos. Ir tai yra vienas iš tokių iš mentalinių elementų, apie kuriuos aš dabar kalbėsiu, ir kitas elementas, apie kurį norėčiau kalbėti ir jums parodyti pavyzdžius iš tekstų, tai yra konceptualinė metafora. Kodėl yra konceptualinė? Todėl, kad tai yra sąmonės lygmuo. Pavyzdžiui, ir viena iš žinomų konceptualinių metaforų yra politika, yra kova arba karas. Ką tai reiškia? Kad jeigu subjekto sąmonėje glūdi šitą konceptualinį metaforą ir jis suvokia situaciją kaip kova, kaip karą. Ir tam, kad apibūdintų tą situaciją, jis gali pats nesuvokti, jis gali neanalizuoti, kokios struktūros glūdi jo sąmonėje. Bet jis nori, nenori, jis vartoja kovos žodžius, karo leksiką. Pavyzdžiui, nugalėti, ginklas, mes galvojame apie savo taktikas ir strategijas, mūsų priešai. Prilygtai žmogus galba apie politiką, bet jis naudoja tokius pat žodžius, kokius jis naudotų, jeigu kalbėtų apie tikrąją kovą arba karą. Arba, tarkim, kitas subjektas gali suvokti politiką kaip teatrą ir tada ir žodžių pasirinkimas bus kitoks. Jis kalbės apie kaukės, vaidmenius, apie režisierių, kulisas, sceną. Reiškia, keičiasi ne tik žodžiai, kuriuos jis pasirinka tam, kad apibūdintų situaciją, netgi keičiasi ir žmonių veiksmai gali keistis nuo tų metaforų, kurios glūdi jų sąmonė. Pavyzdžiui, Jugoslavijos ir Amerikos konfliktas.
99 metais, jis metaforiškai buvo pristatomas skirtingose diskusijose skirtingai. Pavyzdžiui, tas, kuris ta šalis arba ta stovykla, kuri žiūrėjo į situaciją taip, kad serbai yra nusikaltėliai, Kosovo gyventojai yra nekalta auka, o Amerika yra išgelbėtojas. Jeigu tas diskursas, kuris pristatė situaciją iš tokio žvilgsnio, jis atitinkamai ir elgėsi tokiai situacijai. Jeigu kažkas yra nusikaltėlis, o kažkas yra auka, aišku, kad auką reikia išgelbėti. O jeigu pakeisti vietomis, kas yra nusikaltėlis, kas yra auka, ir pristatyti tai visuomenį, aišku, kad tu ir veiksi. Ir veiksmė bus atitinkami. Sutinka. Tai keletą teorinių žodžių apie konceptualinės metaforas. Taip, ir aš slaidėse rodysiu tik tai pavyzdžius iš teksto ir dauguma jų bus rusų kalba. Ja, nes taip, čia bus originalai, o aš kalbėsiu. Pasistengsiu visus pavyzdžius pateikti lietuviškai. Ir dabar kalbame apie tas opozicijas, antitezės, kurių dėka konstruojasi prezidento pranešimas. Kalbininko, lingvisto analizė parodo, kad labai dažnai Rusijos prezidento kreipimus tekstuose kartuojasi prasmė stiprybė, stiprus, prasmė, kuri turi formą. Forma žodžių stiprus, stipri šalis. Mums reikia siekti stiprybės ir visos situacijos, kurios yra apibūdintos su tų žodžių, stiprus, stiprybė, tai yra pozityviai teigiama situacija, kurios mes siekime, tai yra mūsų vertybė. Aš sakau mūsų, aš turiu omenyje diskurso subjektą, ja, prezidentą. Lyg tai aš kalbu už jį, kaip išeina. Taip. Reiškia, šita opozicija dažniausiai skamba Rusijos prezidento, aš trumpiau sakysiu Putino, nes čia aš visus pavyzdžius jums rodysiu iki 7 metų, tai yra iki visi bus pranešimai Putino, Vladimiro Putino pavyzdžiai. Ir tokių pavyzdžių yra tiek daug, kad mes netgi galim tuos pavyzdžius išskirstyti į keletą grupių. O tai, mano požiūriu, būtų 5 grupės. Pavyzdžiui, pirmo pavyzdžių grupė. O ką tai reiškia stipri šalis? Putinas sako, mūsų siekis yra, kad Rusija visada būtų stipri šalis, stipri valstybė. O ką tai reiškia stipri valstybė? Kokia jie yra? Kuo yra stipri? Tai pirmas požymis, ir tai ne mano požymis, tai viskas iš teksto. Stipri šalis tai yra ta šalis, kuri gali savarankiškai spręsti ekonomijos problemas. Pavyzdžiui, Putinas sako, mes ilgai laukime pasitikėti svetimais patarimais arba vystyti savo jėgomis. Ir aišku, kad pozityvus teigimas pasirinkimas yra pasitikėti savo jėgomis, tada šalis bus stipri. Antras požymis. Stipri šalis tai yra ta šalis, kuri turi savo stiprią vietą politikų pasaulio ekonomikoje. Pavyzdžiui, 2002 metais Putinas sako, silpnumo periode mums teko atiduoti daugelį pasaulio rinkos aspektų. Atiduoti. Ir reiškia, tai buvo tuo metu reiškia, šalis buvo silpna ir tai yra negatyvus požymis. Tai yra mūsų antivertybė, nevertybė. Mes siekime, mes subjektų diskursas siekia, kad šalis būtų stipri. Trečias požymis, ir tai eina per visus pranešimus. Tai ne tik kad vienas pavyzdys, kuris mums kažką parodo. Tai daugelį visuose pranešimuose ir ne vienoje, o keliuose vietuose sakoma, kad stipri šalis tai yra tik tai ta šalis, kuri turi stiprią armiją. Pavyzdžiui, trečiais metais, pavyzdys iš pranešimo trečių metų. Rusija bus stipri su šiuolaikinė, gerai ginkluota ir mobilia armija. Ketvirtas požymis, kurį galima išskirti, kaip Putinas apibūdina, kokia šalis yra stipri.
stipri yra ta šalis, kuri turi politinės ir ekonominės laisvės. Pavyzdžiui, iš teksto pavyzdys, tik stipri valstybė gali apginti ekonominės ir politinės ir pilietinės savo tautos piliečių laisvės. Ir kodėl aš pasirinkau šitą pavyzdį, man jis yra įdomus tuo, kad čia yra sakoma, kad egzistuoja pavojus, egzistuoja kažkoks tai pavojus, jo, bet iš kieno pusės gali šitas pavojus pasireikšti. Pavojus, kad politinės, ekonominės ir pilietinės žmonių teisės nebus išsaugotos. Tikriausiai iš pačios valstybės ir gali šitą grėsmę kilti. Tai čia toks mažas prieštaravimas yra. Ir penktas požymis. Irgi daug yra pavyzdžių tokių, kur Putinas sako, kad stipri šalis, o būtent ne bet kokia šalis, o Rusija, ji gali būti stipri tik tada, tik turint su teritorijų vientisumu. Pavyzdžiui, toks yra tūkstantmetinis istorinis Rusijos kelias. Rusijos stiprios šalies kelias, nu, čia išleisti keletą žodžių, ir mes neturime teisės tai užmiršti. Čia irgi, jeigu įdėmiai pažiūrėsime šitą pavyzdį, mes pastebėsime, kad vietoj įrodymo, kad šitas tūkstantmetinis istorinis kelias tai yra teisingas kelias, tas subjektų diskursas neįrodo, kad tai yra tikrai teisingas kelias, o vietoj to naudoja įvardį mes, ir mes neturime teisės tai užmiršti. O ką tai reiškia tas įvardis mes? Šito įvardžio dėka mes galime, ne mes, o kiekvienas, kuris kalba, jis gali ignoruoti galimą prieštaravimą. Kai aš sakau, kad mes tikriausiai sutinkame, reiškia, aš nelaukiu konfrontacijos ar kokio nors atsakymo ar nuomonės, aš manau, kad mes visi, aš deklaruoju, kad mano auditorija su manim sutinka. Taip, reiškia, čia apie jėgą ir silpnumą. Ir baigiant šitą mažą skirelį, pasakysiu, kad dažniausiai apie jėgą, apie stiprią šalį yra kalbama, kada prezidentas kalba apie Rusijos ateitį, tai yra mūsų tikslas, siekis, arba kai kalba apie tolimą praeitį, kada šalis buvo stipri ir tai mūsų vertybė būti tokia pat stipri, kokia jį buvo. Apie silpnumą yra kalbama apie netolimą praeitį, apie tai, kas buvo visai neseniai. O tai tikriausiai 90-ieji metai arba 2000-ųjų pradžia. Taip, tad antrą poziciją perėsim. Labai dažnai tekstuose pasireiškia šitą antitezę – Rusija ir vakarai. Ir jį yra realizuojama dviejose variantuose. Pirmas, kai yra parodomas pasipriešinimas mūsų ir jų, mes, jie, mes tai yra gerai, jie yra blogai. Kas tai yra tie jie arba kažkas, labai dažnai nėra apibriešta. Mes tai aišku, mes tai Rusija, o kas tas kitas, neaišku. Pavyzdžiui, kažkas labai norėtų, kad Rusija paskęstų tokiuose problemuose. Kažkokiuose tai nemalo problemas, nesvarbu mums dabar kokiuose. Toks pavyzdys ir dar keli panašus pavyzdžiai, jie primena mums tarybinį diskursą, sovietinį. Ypač kai skaitai ne atskirą pavyzdį, o žiūri visą ištisai tekstą, kuriame parodomi tik geri valstybės struktūrų darbo rezultatai. Labai daug tų gerų rezultatų, bet kažkas, neaišku kas, jam tokia padėtis nepatinka, o patinka, kad yra kažkokios tai problemos. Ir jis norėtų kažkas, tos norėtų, kad tos problemos nebūtų išspręstos. Be tokio neapibrėžto įvardžio jie kažkas, dažnai yra vartojamas toks metodas, kai veiksmų subjektas nėra įvardėjimas. Pavyzdžiui, kai yra kalbama apie Čečenijos Respubliką, yra sakoma, kad jį atsidūrė
tokioje padėtyje. Tokioje ten iš teksto tekste reiškia, kad labai bloga yra ta padėtis. O pasyvi konstrukcija, tai yra naudojama pasyvi konstrukcija, dažnai nesimato tai, o kas padarė tą veiksmą, iš kur, kas yra ta jėga, dėl kokios padėtis yra tokia, kokia yra dabar. Jo, pasyvi konstrukcija išeina, kad tas objektas, lygtai jis pats ir atlieka tos veiksmus. Čečėnijos Respublika atsidūrė, lygtai yra subjektas, pati ėmė ir atsidūrė toje padėtyje. Arba mūsų persekiojo katastrofos, čia lygtai katastrofos būtų subjektas, kuris siekia, kad šalis susidurtų su problemomis. Tai čia apie tą, apie subjektų neapibrėžtumą. Mes tai aišku kas, o jie, kažkas, kažkokios tai jėgos, tai yra priešai, o kas tai priešai, nelabai aišku. Kitas variantas, tos antitezės mes jie arba Rusija vakarai, ten jau aiškiau, kad yra kalbama apie vakarus, kas yra nevertybė, kas yra su ženklu minus, o Rusija su ženklu plus, tai yra pasaulio ekonomikos lyderiai. Ir tikriausiai apie tai bylo ir visi šitie pavyzdžiai, ir B, ir C. Ir tokia retorika, tai yra tradicinė konfrontacija su Amerika retorika. Dar yra keletas pavyzdžių, irgi ne iš vieno pranešimo, o iš kelių pranešimų Putino. Tai, tokie pavyzdžiai, kurie byloja, kad prieštaravimas konfrontacija egzistuoja visą laiką. Pavyzdžiui, prezidentas kai kur tvirtina, kad padėtis yra gera, viskas yra tvarkoj, santykiai vystusi. Pavyzdžiui, šaltas karas pasiliko praeityje, bet po to sintaksinė sakinio konstrukcija mums parodo, kad yra prieštaravimas, jis vartoja jungimo žodelį bet, arba rusiškai jų yra truputį daugiau, bet, nu, однако, nu, ir lietuvių kalbai tikriausiai taip pat, gali būti ne vienas toks žodelis, kuris parodo, kad o vis dėlto padėtis nėra tokia, apie ką buvo kalbėta pirmoji sakinio pusėje. Ir čia irgi kalbininkai žino šitą efektą, jeigu sakinys yra sukonstruotas taip, kad yra teigiama viena, o po to pasakoma, bet ir kažkas yra pridurta, pridedama naujos informacijos, tai reiškia, kad pagrindinė prasme yra toj antroj daly. Taip dažnai būna, kad aš sakau, taip aš noriu to, nu, bet ir po to žodelio bet, ta informacija bus pagrindinė. Tai reiškia, tie pavyzdžiai, kur yra kalbama apie tai, kad konfrontacijos nebėra ir santykiai yra normalūs santykiai, bet tokie sakiniai su šitais požymiais, su prieštaravimo žodeliais, jie parodo, koks yra subjekto požiūris. Toks yra, kad jis jaučia konfrontaciją ir išsako tai savo kalbose. Reiškia, išvada, kokią galima padaryti čia, tokia, kad tokie pavyzdžiai parodo, kad Rusija, tų metų Rusija, tai yra šalis, kuri turi pavojų ir viduje, tie kažkas jie, ir turi priešus ir išorėje. Tokia retorika tikriausiai yra artima ir vyresniai kartai, tų klausytojų, kurie girdi metinius pranešimus, nes jie buvo išauklėti jo tarybinį retoriką, kur priešo įvaizdis buvo labai svarbus. Ir tikriausiai specialių padalinių nariams, tai nežinau, armija, kažkokios tai tarnybos, kurios dažnai susiduria su priešais, jie tikriausiai irgi gerai priima tokius pavyzdžius, tokia retorika. Trečia opozicija, apie kurią aš norėčiau kalbėti, tai yra teisingumas, neteisingumas. Ir čia yra maža problemėlė su žodžiu teisingumas, kurį rusų kalbą galima išversti kaip spravedlyvasti arba pravosudė. Ir manyčiau, kad lietuviškai
šitoje vietoje būtų geriau sakyti neteisingumas, o socialinis teisingumas, nes visi šitie pavyzdžiai su žodžiu spravedyvas, jie byloja apie socialinį teisingumą. O tai yra tradicinė rusų vertybė. Yra nemažai lingvistinių darbų, kurie analizuoja šitą vertybę, spravedyvastį, teisingumą. Ir kokia yra bendra vieta tuose darbuose ir ką mes galime pamatyti šitų pranešimų. Vienas svarbus aspektas yra, kai yra kalbama apie teisingumą, apie spravedyvastį rusų kalbą. Tai yra, kad yra kalbama apie teisingą gėrybių pasiskirstimą. Teisinga yra tai, kai kiekvienas gauna tų gėrybių, nežinau, teisingą tvarką. Ar visi po truputį, ar visi vienodai. O ką mes matome pas Putiną, jis labai dažnai kalba apie teisingumą, apie socialinį teisingumą. Bet jis bando savo klausytojams parodyti ir kitą teisingumą. Jis keliose vietose kalba ne apie gėrybių pasiskirstimą, o apie galimybių lygybę ir teisinės garantijas. O tai nėra būdinga rusų kultūrai. Rusiškas teisingumas tai yra tas pavyzdys A, kai mes matome, kad yra kažkoks tai subjektas, kuris kontroliuoja, ar gerai, ar teisingai tos gėrybės yra pasiskirstumas. O trečias pavyzdys parodo, kad tas žodis teisingas, jis Putino pranešimuose labai dažnai jungiasi su daugeliu žodžių. Tas žodžių sąrašas, prie kurių galima priimti žodį teisingas, yra gana didelis. Aš čia parodžiau keletą pavyzdžių. Pavyzdžiui, išsilavinimas teisingas, spravedlyvai išsilavinimas. Daugelį atvejų mes galime paaiškinti, ką turime omenyje. Pavyzdžiui, išsilavinimas. Teisingas išsilavinimas tikriausiai tai toks, kuris yra visiems prieinamas. Arba įstatymai. Kokie yra tie teisingi įstatymai? Tikriausiai tai būtų tokie įstatymai, kurie atitiktų mūsų lūkesčiams, kaip pasiekti balansą tarp bausmės ir nusikaltimų. Bet ką reiškia teisinga kova su nusikaltimais? Kas yra ta teisinga kova? Arba spravedlyvai teisingas požiūris valstybės į verslininkus. Ką čia reiškia tas žodis teisingas? Taip. Čia. Reiškia, šita opozicija yra svarbi prezidento kalbams ir vartodamas šitą žodį, kaip vertybę, kurios reikia siekti, Putinas tikriausiai duoda ženklą ir tiems, kurie vertina ir siekia ir nori socialinio teisingumo, ir tiems, kam yra labiau artimas toks europietiškas požiūris į teisingumą. Kas yra teisingumas europietiškas, tai lygybė pagal galimybės, o ne pagal pajamas. Truputį vėliau aš parodysiu, kad Rusijos politinės partijos, jos irgi sako, kad mūsų siekis yra teisingumas, bet jie kalba, jų diskursuose yra kalbama tik tai apie socialinį teisingumą. Jokių lygių galimybių nėra. Tik tai Putinas tai politinėme diskurse, dominuojančiame diskurse politinėme, bando parodyti klausytojams, koks tas europietiškas vertybės. Ir opozicija demokratija, ne demokratija. Irgi iškart pasakysiu, kad Rusijos politinėme diskurse
dominuojančios tuo metu politinės partijos visai nesinaudojo žodžių demokratija, o jeigu tas žodis buvo vartotas, tai jis buvo vartotas tik tai su negatyvia konotacija. Arba jis buvo visai iškraipytas, kad skambėtų ne visai teisiklingai. O Putinas sako, kad taip Rusijos siekis yra būti stipri šalis ir demokratinė valstybė. Bet kuo skiriasi šitą opoziciją nuo to visų trijų minėtų? Tuo, kad lingvistai dar jau seniai, galima sakyti, išaiškino, kad politinė argumentacija gali būti konstruojama ant antitezės demokratija laisvė arba teisingumas ir lygybė. Ir jeigu vienoj sąmonėje yra vertybė laisvė ir demokratija, reiškia, ten socialinis tas teisingumas ir lygybė yra antram plane, ar visai nėra vertybės, arba tai yra netgi oponentų vertybės. Ir jeigu mes pažiūrėsim į Rusijos politinių partijų diskursą, ir nesvarbu dabar dominuojančio ar nedominuojančio, ir bandysim paieškoti tuos raktinius žodžius, laisvė, demokratija ir lygybė, teisingumas, pamatysime, kad jeigu diskursija yra apeliuojama laisvė, demokratija, tai yra, tarkim, liberalinės vertybės, tai ten nebus dėmesys skirtas socialiniam teisingumui, lygybei. Nu, ir atvirkščiai. O pas prezidentą metinėse pranešimuose mes matome, kad ta antitezė, jį prieštarauja pati savo. Iš vienos pusės tekstai yra konstruojami antitezės pagalba teisingumas, neteisingumas. Ir čia pat yra kalbama, kad mūsų siekis yra demokratija. Bet jeigu mes norime pažiūrėti, tai o kokia iš tų antitezių vis dėlto dominuoja, užima svarbesnė vieta, pagal kokius požymius mes galim nutarti, kokia antitezė yra svarbesnė kalbančia. Pagal tai, ar išvystyta yra ta prasmė tekstuose ar ne. Pavyzdžiui, apie demokratiją yra kalbama tik tai tokioje pozicijoje, kai demokratija yra objektas. Pavyzdžiui, mūsų tikslas yra pasiekti demokratijos. Ir pats, žodžiu, dažnumas bus gana žemas. O pavyzdžiui, teisingumas arba stiprybė, labai daug žodžių su tokia šaknim yra vartojama. Ir jos dažnai vartojamas, ir ne tik daiktavardės, bet ir kiti ir būdvardžiai, ir veiksmažodžiai yra vartojami. O taip, tai apie tai, kad Putino diskursas truputį byloja apie eklektiškumą. Iš vienos pusės mes siekime teisingumą, iš kitos pusės demokratijos. Teisingumo socialinio teisingumo. Ir kodėl taip gali atsitikti? Ar tai yra eklektiška sąmonė, kuri generuoja tokius tekstus? Tikriausiai ne. Tikriausiai diskurso subjektas siekia konsensuso su savo elektoratu, su klausytojais. O klausytojai yra kokie? Yra klausytojai šalies viduje, kurie labiau yra linkę siekti socialinį teisingumą. Ir išorė, ten, kur yra vertybė, yra demokratija. O socialinis teisingumas jau yra demokratijos pasiekmė. Taip, dabar, o jeigu palyginti, geriau objektas matosi, jau tai mes palyginame šitą objektą su kažkuo. Ir jeigu mes palyginsime su Lietuvos prezidentų pranešimais, tai ką galima pamatyti? Galima pamatyti, kad, pavyzdžiui, Lietuvos prezidentas, o tais metais tai buvo Valdas Adamkus, nekalba apie tai, kad mūsų siekis yra pastatyti stiprią valstybę. Svarbiausia, iš to opozicijų svarbiausia vieta užima opozicija naują seną. Čia aš turėčiau pasakyti, kad pas Putiną pirmą
pirmose kalbose irgi buvo kalbėta apie naują ir seną. Nauja tai yra gerai, o sena tai yra blogai ir nauja yra mūsų vertybė. Bet tai tik tai pirmas, antras, turbūt trečias pranešimas, kai prasidėjo pirmą kadenciją. O toliau ten, o išvystytus yra tos opozicijos, apie kurias aš ką tik kalbėjau. O Lietuvos prezidentų pranešimuose ta opozicija nauja sena eina per visus pranešimus. Pavyzdžiui, 2000 metai. Norėčiau, kad aiškiai suprastume, dabartys mums duoda istorinę galimybę įveikti sovietinės praeities trauką, seno mąstymo, seno elgesio įpročius ir atsakingai imtis naujo bendrų reikalų tvarkymo, imtis naujos politikos. Čia netgi šitoje mažoje atkarpoje mes matome šitą antitezę prieštaravimą naujo ir seno. Naujas yra gerai, tas, kas sena, yra blogai. Ir apie Lietuvos prezidentų pranešimuose, kalbant apie ateitį, dažnai yra naudojamas šitas požymis, apibūdinimas naujo. Pavyzdžiui, mes einame į naują tikrovę. Teigiamos permainos irgi yra vadinamos naujomis. Nauja politika turi pagaliau užtikrinti ir švietimo prioritetą. Čia pavyzdys parodo, kad politika yra vadinama nauja. O tas, kas yra diskredituojama, yra pavadinti senu. Arba tas, kas yra sena, yra diskredituojama. Pavyzdžiui, mes turime atsikratyti senų prietarų ir mitų. Arba atsikratyti tarybinių metų stereotipų. Arba sena tvarka. O sena tvarka belaisvės. Visa tai yra apibūdinta sena, o sena yra blogai. O kas gerai? Gerai yra nauja bus ten priekyje, ateityje. Ir jeigu pažiūrėjai, reiškia, nėra tos opozicijos, jėga silpnumas, nu ir tikriausiai aišku, kodėl. Rusija vakarai. Matome, kad Lietuvos prezidentų pranešime, čia tiesiog šitos opozicijos nariai keičiasi vietomis. Vakarai yra gerai, o Rusija su ženklu minus. Pavyzdžiui, vakarai tai yra gerai, nes mes siekime ko? Įsitvirtinti vakarų erdvėje. Arba, sekdami vakarų pavyzdžių, prisidėsime prie vakarų civilizacijos gynimo. O kokie pavyzdžiai gali byloti apie tai, kad Rusija, kad galima kalbėti apie opoziciją vakarai Rusija ir kad Rusija tai nėra pozityvus šitos opozicijos narys. Pavyzdžiui, mūsų santykiuose su Rusija šiandien yra apmaudžių, sunkiai paaiškinimų problemų. Arba kartais atrodo, kad Maskva mėgina primesti mums kažką. Arba nei vienu įstatymu, nei vienu ar kitų susitikimų neatkursime to, ką praradome per priklausomybės dešimtmečius ar šimtmečius. Čia, aišku, nepavadinta priklausomybė nuo ko, bet tai savaime yra aišku. Ir demokratija arba ne demokratija, šita opozicija yra svarbi Lietuvos prezidentų pranešimui. Ir aišku, kad neaišku. Aš čia neparodžiau, bet iš tikrųjų yra tokie požymiai, kurie byloja, kad ir Lietuvos prezidentas kalba apie socialinį teisingumą, apie prieštaravimą teisingumas, neteisingumas. Tiesiog tų pavyzdžių yra daug mažiau ir aš pagalvojau, kad neverta kalbėti, bet dabar, kai žvirtelėjau, pagalvojau, kad gal ir būtų verta. Nu, tik to. Bet vis tiek, jeigu palyginsime tas dvi antitezės pas Putiną, teisingumas, neteisingumas ar demokratija, nedemokratija, jų kiekį net galima palyginti, todėl reikia kalbėti ir apie vieną, apie kitą opoziciją. Jo. O jeigu palyginsime pas Lietuvos prezidentą demokratiją, nedemokratiją ir socialinis teisingumas, neteisingumas, nei pagal kiekybę, nei kokybę nepalyginsi šias antitezės, todėl čia netgi pėdsakų neliko. Bet yra ten pora tokių pavyzdžių, kurie byloja, kad tai prezidentas, Lietuvos prezidentas girdė ir tą elektorato pusę, kurie pasigendo socialinį teisingumą. Toliau, o jeigu palyginsime politinius tekstus prezidento Putino
ir dominuojančių Rusijos federacijos politinių partijų, ką pamatysime. Tarp kitko pasakysiu, kodėl čia tretieji metai. Todėl, kad tais metais vyko rinkimų kampanija į Valstybinę Dūmą. Ir tai reiškia, Jedina Rusija, jį surinko virš 37% balsų. КПРФ, tai komunistai, jie surinko virš 12% balsų. ЛДПР, tai Žirinovskis, liberal-demokratinė partija, jį surinko virš 11% balsų. Ir tai yra, tai tuo metu buvo dominuojanti politinė jėga. Matosi, kad atitinka antitezės pas prezidentą ir pas dominuojančias politinės partijas atitinka, bet partijos nekalba apie demokratiją ar nedemokratiją. Užtat dažnai yra girdima antitezė tvarka ir netvarka. Ir netgi tos pagrindinės tuo metu, pagrindinės politinės partijos Jedina Rusija sloganas buvo mes už tvarką ir teisingumą. Ir įsivaizduokite, jo lietuviškai kai skamba labai, mes jau čia girdėjome šitą sloganą. Taip. Reiškia, o apie demokratiją buvo kalbėta tik tai su negatyvė, labai negatyvė konotacija. Keletą žodžių apie šitą antitezę Rusija vakarai pasakysiu, kad pas politinių partijų diskursą daug griežčiau, daug radikaliau skamba šitą antitezę. Pavyzdžiui, yra rinkimų kampanijose buvo naudota klišė vakarų vertybės. Ir tai irgi klišė su labai negatyvė konotacija. Tas, kas yra vakarų vertybės, tas yra blogai. Nes vakarai siekia, kad Rusija paklūstų. Ir kartu su, nežinau, čia sakyti, nežinau. Jeigu žiūrėti ne tik į analizės rezultatą, kad yra naudomas tokios ir tokios opozicijos, o žvilgti į teksto kūną, matosi, kad politinės partijos naudoja labai daug kovos ir karo leksikos. Jie pastoviai kariauja, kažkas yra nugalėtos, kažkas pralaimėtos, jie kalbasi apie taktikas ir strategijas. Iš to gaunasi, kad politinėme partijų diskursė pasaulis yra dalinamas į savus svetimus daug greičiau, daug radikaliau negu pas prezidentą, negu prezidentų pranešimuose. Ir tai tiek apie antitezės, apie opozicijas. Dabar keletą žodžių apie konceptualinės metaforas. Reiškia, pasikartosiu, kad konceptualinės metaforos, pavyzdžiui, čia jūs matot pavadinimą, problemos yra liga. Tai tos metaforos, kurios glūdi sąmonėje. Subjektas gali nežinoti, o gali ir žinoti, kad jis taip galvoja. O iš kur mes žinome, kad jis būtent taip mato situaciją, mes matome kalbos metaforose, kalbinėse metaforose, kurios yra naudojamas tekste. Reiškia, pirma iš trijų metaforų, apie kurias aš dabar kalbėsiu, tai yra problemas yra lyga. Ir pirmos pėdsakos šitos metaforos buvo pastebėtos jau pirmame pranešime. Ir buvo kalbinės lygos metaforos buvo vartojamas maždaug iki 5 metų. Reiškia, tai pirma su trupučiuku kadencija, Putino kadencija. O kokios tai yra problemos, kurios vadinamos yra lyga? O tai yra ir valstybės skolos, ir ekonominės problemos. Ir jei mes savo valstybės skolos ir mūsų ekonominės problemos vadinsime lyga, tai reiškia, nėra subjekto, kuris yra atsakingas už tokius veiksmus. Kodėl mes turime skolas, kodėl mes turime problemas. Jeigu kalbantysis naudojasi lygos metaforą, reiškia, šitos skolos ir ekonominės problemos atsirado kaip lyga savaime.
дала иммунитет, сбылась на субъекте, субъекта с самой индей, некой не дали, как ты, как ситуация будет у тебя, а не кита. Ир, подел дар ира и доми еще та концептальная метафора, то дел кат, колбандисис изгали не тик от сереботи, но такую ситуацию с прежащу. Здесь не рак, калтас, ел, как сусиргут. Tas ar tas valstybės aspektas. Šitos metaforos pagalba jis gali motyvuoti, kodėl būtina imtis griežtesnių priemonių, nes reikia gydyti ligonį. Todėl mes galime imtis priemonių, kad išgydyti tą objektą, kuris serga. Tai reiškia, problema yra liga. Maždaug ir dabar kalbėsiu apie dvi metaforas. Valstybė yra statinys ir kita bus dar politika yra kelias. Ir šitų metaforų kalbinės metaforos yra vartojamas tekste nuo 3 metų iki pačios pabaigos. Reiškia, pirma kalbantysis bandė atsiriboti nuo tos politikos, kuri buvo prieš jį. Jo, nes problemos yra lyga, tai kažkas tai padarė, kad būtų problemas. Ir kai, pradedant nuo 3 metų, kalbantysis jau galėjo kalbėti apie, čia pavyzdžiui, apie statinį, kad pradėta nuo 3 metų pradėta naudotis statybos žodžiais, statybos leksika. Pavyzdžiui, statybos, seno pastato griovimas, laiptai, statyti. Ir jei situacija kokia, šalies vystymasis. Ir jei situacija yra suvokiama statinio statybos per statybų prizmę, tai reiškia, kokios yra pasiekmes tokio požiūrio į pasaulį. Reiškia, egzistuoja projektas, architektai, komisijos, priėmimo komisijos, kurios gali priimti atliktą darbą arba atmesti. Kas dar yra svarbu, kad gyventojai, kurie dabar gyvena šitam statinė, arba kurie po to gyvens, aišku, kad kol statinys yra renovuojamas ar statomas, jie jaučia kažkokį tai diskomfortą. Ir vis laukia, kada ateis ta ateitis, kada statinys bus galų galia pastatytas. Reiškia, tas laikinas diskomfortas tai yra visai natūrali situacija. Ir galima tikėtis, kad statybos galų galia pasibaigs ir tada pasidės įprastas normalus gyvenimas. Ir politika yra kelias. Taip pat tuo pačiu metu yra naudojamos kalbinės metaforos, kurios byloja apie tą konceptualinį metaforą politiką yra kelias. Pavyzdžiui, mes einame į priekį, darome žingsnius, mūsų laukia ilgas kelias, mes pasirinkome kelią, judame į priekį, visą tai yra kelio ir kelionės leksika. Ja? Ir jeigu į situaciją yra žiūrima per kelio prizmę, reiškia natūralu, kad atsiranda ir kiti kelio atributai. O tai maršrutas, tikslas, teisyklis, kelio ženklai. Reiškia, taip yra suvokiamas šalies vystymasis. Ir jeigu palyginsime su Lietuvos prezidentų diskursu, tada mes galime jo ryškiau pamatyti, kuo skiriasi Putino diskursas. Išsiskiria nuo kitų prezidentų. Pavyzdžiui, pas Lietuvos prezidentų pranešimuose dominuoja metafora, politika yra kelias. Taip pat yra kalbama apie problemas kaip apie lygą, bet daug mažiau negu pas Putiną. Ir dar matome kalbinės konceptualinių metaforų, politika tai yra egzaminas ir politika yra verslas. Šitos metaforos egzistuoja Lietuvos prezidento diskursė. Bet pagrindinė yra politika, yra kelias. Ir kelio leksika, kelio žodžiai,
Jūsų sąrašas yra daug ilgesnis ir daug dažniau yra kalbama apie politiką kaip apie kelią, apie kelionę. Pavyzdžiui, bendras kelias, toks kelias, laikytis pasirinkto euroatlantinės integracijos kelio. Šią linkmę jau pajudėta. Arba Lietuva tai traukinio keleivė. Arba įlipti į greitai Europos traukinį. Kas yra minusas, kas yra blogai. Nesustoti pusiaukelėje, sustoti pusiaukelėje tai yra blogai. Arba Europos kelio nuošalėje, būti Europos kelio nuošalėje tai yra irgi blogai. Nebegalime trypčioti vietoje, pasukti atgal tai yra klaida. Taip. Apie vieną pavyzdį parodysiu, kad problemos yra suvokimas kaip lyga, tai korupcija yra rimta valstybės lyga. Tai buvo pačios pirmos kadencijos pradžioje pasakyta, o toliau medicininė šita lygos metafora jau yra taip vartojama. Užtat krenta tikriausiai akis, ta metafora politika yra egzaminas, kuri nėra taip žinoma politinės lingvistikos srityje. Į dažniau, labai retai mes matome, dažniausiai yra kalbama suvokimo politika, reiškia lingvistai dažniau kalba apie metaforas, politika yra kelias, statinys, problemos yra lyga, tai yra dažnas atvejis, o egzaminas tai kažkas išskirtinio. Ir mes tai matome Lietuvos politinėme diskursijoje ir prezidento, ir partijų, ir kai apie skandalus yra rašoma ir kalbama, skandalas gali būti suvokimas kaip egzaminas. Pakso krizė, pavyzdžiui, Pakso krizė, viena klišė buvo apibūdinta kaip mūsų šalies egzaminas. Arba Lietuvos prezidentų pranešimuose apie egzaminą, kur yra vartojama ta egzamino leksika. Lietuvos ūkis, pavyzdžiui, išlaikė Rusijos krizės egzaminą. Kokios krizės, tai pavyzdys iš 2000 metų. Arba narystė Europos Sąjungoje tai iššūkis ir skaidrumo bei politikų moralinio atsparumo egzaminas. Taip, čia matome, reiškia, skirtumą tarp prezidentų diskurso Rusijos ir Lietuvos. Toliau, ką aš noriu pasakyti, kad jeigu palyginsime su Rusijos prezidentų diskursą su Rusijos politinio partijų diskursu, pamatysime, kad viskas yra panašu, tik Putino tekstuose mes matome metaforos valstybė yra statinis pėtsakas, o to nėra politinių partijų diskursė. Politinių partijų diskursė labai dažnai, aš jau kalbėjau, yra kalbama apie politiką, kovus ir karo terminais. Reiškia, ten toje sąmonėje glūdė metafora politika yra kova. Tada, kokias dar truputį pasikartosiu, tai būtų išvados, pirmos dalelytės išvados, aš dar truputį toliau kalbėsiu. Išvados bus apie Putino metinio kreipimusi tekstų vertybės, būtų toks. Reiškia, dažnas stiprios valstybės, po to Rusijos ir vakarų konfrontacijos ir socialinio teisingumo idėjų pasikartojimas. O tai leidžia mums kalbėti apie klausytojų ar teksto gavėjų įkalbinimą arba įtaigą. Taip, to dažno pasikartojimo kalbėtus įtakuoja savo auditoriją. Antra, apeliavimas į raktinės, reikšminės rusų idėjas, pavyzdžiui, socialinis teisingumas, yra nukreiptas bendraminčiams. Trečia, bet taip vadinamams vakarų gerbėjams, turėtų būti artimas pasikartojimas tų nepopuliarių idėjų Rusijos visuomenėje, pavyzdžiui, demokratija arba teisingumas prasmėje kaip galimybė, o ne pajamų lygybė. Ir pasikartosiu išvados apie metaforas, reiškia, problemų konceptualizavimas lygos terminuose leidžia atsiriboti subjektui nuo tokių pasiekmių priežasčių ir pagrįsti griežtus valdymo, tai yra gydymo metodus.
ir statinio ir kelio metafora, jį leidžia parodyti, kad būdingi tokioms situacijoms požymiai yra dėsningos, natūralius. Pavyzdžiui, jeigu mes kažką kūrime, reiškia mes ir tyrime, jaučiame diskomfortą. Arba jeigu kažkur judame, reiškia, pakeliui mes sutinkame kliūtį, galime sutikti kliūtį. Tai buvo dalis apie vertybės, jo? Mes skaitome tekstą ir jeigu žiūrime į dėmį, galime suprasti, tai kokios yra diskursų subjektų vertybės, kokiam vertybėm jis apeliuoja. Bet kokia būtų pagrindinė kreipimųsi tezė? Galima sakyti, viena iš paslėptų tezių yra aš tinkamas būti jūsų prezidentu. Tai ir yra vienas iš tikslų įrodyti, kad prezidentas yra veiksnus. Bet aš sakyčiau, kad kad pagrindinė tezė būtų tokia, šalis plėtojasi tinkama linkme. Ši tezė, ji nėra išskleidžiama tekste. Prezidentas ne viename pranešime taip nesako, kad mūsų šalis plėtojasi tinkama linkme. Čia yra skaitytojo, čia mano formuluotė. Bet ar aš galiu teikti, kad klausytojas girdi šitą tezę? Jeigu aš sakau, kad tai yra mintis, kurią įrodo kalbėtojas. Kaip mano manimo auditorija, klausytojai gauna šitą idėją? Jeigu pažiūrėti, čia šitas laivas nelabai kol kas atitinka. Jeigu pažiūrėti visus pranešimus, galima pamatyti, kad kiekvieno pranešimo pradžioje pasirodo šitos tezės perifrazės. Tai yra išsakoma šita mintis, bet kaitaliuosi ir tuliuosi truputį kitaip. Pavyzdžiui, strateginio kurso tesimas, o tai yra patikrinta pastarųjų 4 metų praktika, yra mūsų tolimesnės stabilios raidos pagrindas. Pavyzdžiui, toks sakinys gali būti kažkur pirmoji, antroji pastraipoji teksto sutiktas. Ir čia aš parodau pavyzdį, kad šitose perifrazėse galima pamatyti, kad kalbėtojų subjektų diskursas, tai yra pas mus Putinas, jis šitokioje perifrazėje parodo, kas bus tolimesnė pranešimo tema. Pavyzdžiui, čia iš karės pusės, pavyzdžiui, šalies vystimasis, Rusijos vystimasis, situacija šalyje, tai tema beveik ta pati yra. Galima būtų čia ir taip ne suformuluoti vienu žodžiu. Ir toliau kalbėtos subjektų diskursas parodo, kokios rėmos arba predikatai arba požymiai yra priskirstomi šitai temai. Pavyzdžiui, šalies vystimasis. Tai yra pasakyta, kad yra paimtas geras startas, darbas yra konstruktyvus, darbas yra sisteminis. Ir toliau žemiau visame tekste yra vystomos šitos rėmos, šitie požymiai, kurie yra priskiriami pagrindiniai temai. Ir reiškia, rėmus yra išplėtotos tolimesnėme tekste. Ir įdomu, kad jeigu palyginsime jeigu palyginsime su Lietuvos prezidentų pranešimais, tai ką galima pastebėti? Atrodo, kad kada palygini, tada matai aiškiau objektų charakteristikas. Pavyzdžiui, Lietuvos prezidentas, jis taip pat metiniam pranešimui iš pradžios parodo, kokia bus tema. O tema bus panašu, aišku, ir Rusijos prezidentų pranešimus,
pavyzdžiui, Lietuvos permainos ar čia 2000 metų arba Lietuvos demokratinė sistema, reiškia, apie tai bus kalbėta toliau, bet Lietuvos pranešimo autoris ar ne autoris, jis parodo požymį ir teigiamą, ir neigiamą. Pavyzdžiui, čia pas Putiną mes matome, kad visi tie požymiai turi teigiamą konotaciją, reiškia, tik tai apie gerą bus kalbama. Nors aš turiu pasakyti, kad aišku, yra tie fragmentai, kur yra kalbama apie trūkumus, bet pagrindinė intonacija yra tokia, tik tai teigiamos konotacijos. O Lietuvos prezidentas sako, pavyzdžiui, 2000 metais, galim pamatyti ir pačioje teksto pradžioje, matosi, kad bus kalbėta apie Lietuvos permainas. Ir kokios rėmos arba požymiai yra priskiriami Lietuvos permainoms, yra laimėjimo, bet yra ir problemų. Ir toliau tekstas taip ir vystosi, yra pasakojama ir apie laimėjimus, ir apie problemus. Arba 2007 metais yra parodyta, skaitytos, klausytos girdė, kad bus kalbama apie Lietuvos demokratinę sistemą. Tai yra pateikima mums kaip tema. Ir iš vienos pusės tokie požymiai yra priskiriami Lietuvos demokratinės sistemai, kaip pasitikėjimas, bendros pastangos, sėkminga politika, pažanga, tikėjimas idealais. Apie tai toliau žemiau tekste kalbama, bet kalbama ir apie stoką krizę. Prie mūsų negatyvę konotaciją. Ir kaip galima paaiškinti šitą skirtumą? Tikriausiai tuo, kad mūsų šalies politinis diskursas yra vadinamas demokratiniu. O demokratinėme diskurse yra laikoma kad tai yra natūralu, normalu, kalbėti ne tik tai apie pasiekimus, bet mokėti pripažinti ir klaidas ir kalbėti apie sunkumus. Tikriausiai to galima paaiškinti šitą skirtumą. Tai reiškia, šita tezė, nu va, beveik valanda praėjo, ir žinot, ką aš galiu pasakyti, kad ne, aš noriu dar kažką pasakyti. Lingvistas gali daug pasakyti apie analizuotus tekstus. Pavyzdžiui, įsižiūrėti tai, kaip yra pateikima ta tezė. Ir ar sutampa tos tezės metiniuose pranešimuose vienos šalies prezidento ir kito. Po to galima pažiūrėti, o kokie argumentai yra naudojami, o kaip įtikinti auditoriją, kad tikrai šita tezė yra priimtina. Ir kalbos pavyzdžiai, pranešimai parodo, kad argumentai yra, nu, pavyzdžiui, tokie, kaip čia pas mane parodyta. Galima taip pat iš metinių pranešimų išgirsti, o kaip kalbėtojo subjekto diskursas pristato save, kad koks jis yra žmogus. Aišku, kiekvienas oratorius, o ypač, kai yra sakoma tokia svarbi kalba, kaip metinis pranešimas, jis turi čia dar nuo antikos tas retorinis idealas egzistuoja ir irgi galima nežinoti apie jį, mes nesąmoningai nuo vaikystės mokomės taip daryti, jis pristato save kaip padorų žmogų, kuris ir gerbia savo auditoriją, ir supranta, ir nori padėti, reiškia, ir tai galima matyti. O ką dar galima išgirsti metiniuose pranešimuose? Čia paskutinį aš pasakysiu, paskutinį parodysiu pavyzdį. Pavyzdžiui, į ką kreipėsi prezidentai kreipimus tekstuose. Ir čia jau nebebus. Čia aš kalbu jau ne tik apie Putiną, bet ir apie Medvedevo diskursą. Pavyzdžiui, mes galime atkreipti dėmesį į žodžius Rusas, Rusijos, kaip jie yra vartojami. Pavyzdžiui, kas yra pranešimo adresatas, į ką kreipiasi prezidentas.
Ельцино традиция, была продета традиция крептис и русиос гивян, то есть русишкой скамба, то есть россияне. Ir pažiūrime, o naujieji prezidentai Putinas ar Medvedevas, ar jie kreipėsi į Rusijos gyventojus, taip geriau tikriausiai išvest rusijani, praktiškai nesikreipė. O kaip jie vadina savo adresatus? Jie vadina juos Rusijos piliečiais, Rusijos tauta arba liaudį. Dar dažniau sutinkame tokį kreipimąsi kaip tautiečiai. Nu, čia žodžiu, gerai, pažiūrėjom šitą tada. Rusų, ar mes sutinkame apskritai tą žodį rusų, ruskiai, kreipimusi tekstuose? Nes egzistuoja ypač išorėje, ne Rusijos diskursuose, egzistuoja nuomonė, kad politinė, kaip pasakyti, kad Rusijoje yra ksenofobija, ir ksenofobijos, ir dominuojantis politinis diskursas yra gana ksenofobinis. O kas gali pritraukti mūsų dėmesį, kas įdomu? O tas, kad mentaliniai artefaktai, ar kaip jūs pavadinti, yra vadinami rasistai Rusijos. O tai yra, pavyzdžiui, nacija kaip liaudis, kaip tauta, rasistai nacija. Ir Rusijos kultūra, rusiškai rasistai kultūra. Ir kodėl šita vieta yra įdomi? Todėl, kad nuo maždaug, nežinau, nuo 90-ųjų metų pabaigos tas žodis rasistai kultūra, Rusijos kultūra, rasistai nacija ir pats ir žodis rasijanė, tie skaido, galima pasakyti, kad skaido visuomenė į dvi stovyklas. Tik tai kažkas sąmoningai vartuoja tuos žodžius, jis parodo savo ideologiją, kažkas nesąmoningai, kaip jau šiuo metu, jeigu pažiūrėsime formuose, tėvų vaikų ar pirkti, parduoti, žmonės jau matosi, kad čia ne ideologinė pozicija pasakyti, kad aš, ja, rasijanka, nu ir toliau, ir aš turiu klausimą, nežinau, socialinim aprūpinimui, nesvarbu. O tas, kuris sąmoningai vartuoja šitos terminus, irgi pagal interneto formus galima pamatyti ten, kur aptaria politiką, visuomeninį gyvenimą. Tas, kuris sako, kad jis yra rasijanin ir yra Rusijos kultūros, rasistai kultūrai. Rusijos kultūros atstovas, reiškia, tas orientuojasi, nu, ten, kaip sakyti, tai orientuojasi į vakarus, į liberalinės vartybės, nu, arba pseudoliberalinės, bet taip priimta taip vadinti tas dvi Rusijos stovyklas – liberalai ir patriotai. Tas, kuris patriotas, nu, taip arba taip vadinamas patriotas, nu, mes žinome, jo maždaug apie kokias grupuotės mes kalbame, tie patriotai niekada nevadins save, nu, ir savo tautiečius, rasistai nacija arba rasijanė. Ir, pavyzdžiui, ir kadangi prezidento metiniai pranešimai yra svarbus politinio visuomeninio gyvenimo elementas, galime pažiūrėti ir pamatyti, o jie gana dažnai ir Putinas, ir Medvedevas, ir kuo toliau, tuo dažniau, natūraliai, normaliai vartuoja šitas terminas. Pavyzdžiui, reiškia, ir tai mes galim išgirsti ir kad būtent taip išreiškia savo, nežinau, čia pozicija ar ne pozicija, tikriausiai pozicija metinių pranešimų autoriai.